Taigi, suradau šiokį tokį biskį pamfletui kvepiantį eilėraštį. Reiškia, arba šiek tiek pažvelkime į savo vaistų kokybę, racioną, piniginę ir sveikatą. Taigi, taip ir turbūt jei galva skausta, suskausta, taip. Jei galva suskausta. Žodžiai Irenos Navikienės, muzikas Stasys Liupkevičius. Antras mėnuo vasario 10 diena, antroji diena, šiandien šilta, bet čia problema tai rimtai. Grėsia pavojus, jeigu neturi sveikatos piniginiai. Esame sveiki, o vaisteliai mieliai, likit prie šaky, jūs jau mus pasiekti, nelengva bus, jei kas ir galėtų atvežti į namus, o kas čia tokio? Jau ir mums pasiekti nelengva bus. O kas ir galėtų atvežti į namus. Jau vaistai pabrango, eurai pigus tik. Papildytų, jei nori, bent 100 palik. Papildu, jei nori, bent 100 palik. Akcijomis gundo, eurą minusuoja. O tie vargšai žmonės, tik ranką numoja. O tie vargšai žmonės, tik ranką numoja. Jei galva suskausta, ar širdžiai blogai, žmogelis tik klausia, iš kur pinigai. Jei nori būti sveikas, skausmų nekentėk. Gydyt reikia valdžią, kuo greičiau pradėt. Ajai. Jei galva suskausta, ar širdžiai blogai, žmogelis tik klausia, iš kur pinigai. Jei nori būti sveikas, skausmų nekentėk. Gydyt reikia valdžią, kuo greičiau padėk. Padėt, padėt, padėt. Nepykim, brangiai, jei mums bus blogai. Vaistinin nuėjus, tirpsta pinigai. Nepykit, brangieji, jeigu jūs blogai. Vaistinin nuėjus, tirpsta pinigai. Jei galva suskausta, ar širdžiai blogai, žmogelis tik klausia, iš kur pinigai.
Ai, ai, ai.